Šiandien žiniuose bronzą iš olimpiados parvežusiems ir visą mūsų krepšinį reabilitavusiems šaunuoliams nerūpi nei pinigai, nei šventimas. Dabar norisi tik meilės, žmonų ir namų. Kitą antradienį šaukiamas neeilinis parlamento posėdis. 2 politikai prisieks jau kaip ministrai, o vienas įtakingas konservatorius gali netekti neliečiamybės. Apklausų viražai, kai nebegalės balsuoti už Nausėdą, tai prezidentų žmonės rinks arba Šimonytę, arba Žemaitaitį. Faktai ant stalo Vyšniausko čekiukų istorijoje. Išleido 5 000 eurų, tačiau 100 už kurą vis dėlto grąžino. Kauno centre stebuklingai sudegė akis badžiusi buvusiam krepšininkui Jonui Mačiuliui priklausanti medinė lūšna. Kasčiūno gundimai, kol tikrinsis ar tinka karo tarnybai, 17-mečiai bus skaniai maitinami iš valstybės biudžeto, tai valstybei kainuos 250 000 per metus. Ir padangų gaisrų išgarsėjusi ekologistika neatgaus prarasto taršos leidimo. 2 olimpinę bronzą pirmadienio vakarą Paryžiuje iškovoję trijulių rinktinės krepšininkai sugrįžo į Lietuvą. Tai aukštaūgis Aurelijus Pukelis ir snaiperis Šarūnas Vingelis. Vyrus sutiko gausus būrys žurnalistų, emocijos liejosi per kraštus. Ką galiu pasakyti, laimėjom bronzą, olimpinę bronzą. Tai yra turbūt nuostabiausias jausmas gyvenime, kokį teko patirti. Sunku apsakyti žodžius, bet nuostabu. 250 000 eurų turėtumėt gauti komandą, ar dalinsitės, ar žaidėjai pasiimsit gal? Apie pinigus šitos dalykus tikrai dar mažiausiai galvojom, net nieko neskaičiavom, nieko. Čia ne tai dabar svarbiausia. Medalius parvežusiems krepšininkams kol kas nerūpi nei pinigai, nei pergalės šventimas, sako labiausiai pasiilgę žmonų, šeimų ir namų. Tai va, žinot, kai būna tas šventimas, pasilgom šeimos, pasilgom savų, norisi su jais pabūti, norisi su jais vėl patirti tą šilumą, tą meilę. Tai, kaip sako, neaišku, tas šventimas gal šiek tiek ir vėliau netgi nusitęs, nes dabar norisi tiesiog namų ir šeimos. Po žmoną. Tai, nežinau, tos tokios, atrodo, tos normalios žmogiškos rutinos, paprastumo, maisto, namų, šeimos. Sėkmės formulė – lietuviškas charakteris ir vyriška bendrystė. Charakteris, bet mes su kiekvienu žaidėju jau ne pirmi, kaip sakyti, nesusirinkome į stovyklą pirmą kartą. Mes su jais esame geri draugai iš senesnių metų, iš senesnių sezonų, tai mes esame kaip šeima, kiekvienas asmeniškai pažįstami, sakau, sutarėm labai gerai, tai manau tas komandiškumas, draugiškumas, charakteris, mūsų sulipimas kaip komandos, tai manau tas ir buvo mūsų raktis į pergalę. 4 gyvenam kaip šeima, kartu keliaujam, kartu gyvenam, kartu valgom, kartu išgyvenam visas emocijas, kartu išgyvenam viską. Dainiaus Novicko treniruojama trijulių rinktinė olimpinėse žaidynėse startavo 2 skaudžiomis nesėkmėmis prieš Latviją ir Prancūziją. Mes po 2 pirmųjų pralaimėjimų tikrai nesugriuvom, išsikalbėjom, išsiaiškinom, ką galim daryti geriau, ką turime daryti kitaip, tai ir šiai dienai turim bronzos medalius. Galiausiai žaidėjų ketvertas įsibėgėjo ir pirmą kartą šalies istorijoje iškovojo olimpinį medalį. Kovoje dėl bronzos mūsiškiai 21-18 pranoko olimpinius čempionus latvius. Smagu tikrai laimėti, nemeluosiu, vis tiek yra tas toksai, kad išeini į aikštelę, o broliukai, čia aikštelį broliukų nėra, tai reikia laimėti ir viskas. Šis duetas nusprendė nedelsdamas grįžti namo, tačiau Prancūzijoje iki olimpinių žaidynių pabaigos pasiliko kiti 2 rinktinės žaidėjai – Gintautas Matulis ir Evaldas Džiaugys, bei likę personalo nariai, įskaitant ir patį trenerį. Komandos viduje pasitarėm, kad kiti komandos nariai stafas turėjo dar pasilikti, pajausti tą olimpinę, vadinkim, dvasią, dar pažiūrėti kitus galbūt sportininkus. Mes su Šarūnu sakėm, mes norim po šeimas grįžti, tai šito vietoje nebuvo jokių pykčių, jie pasiliko grįžti vėliau, mes grįžom anksčiau, tai manau, kad svarbiausias rezultatas. Pasiekėm, ko norėjom, laimėjom medalį, palikom savus, kurie tikrai praeis to podiumo, tai va, mes čia gavom dėmesį, jie gaus ten dėmesį, tai pasiskirsim po lygiai. Olimpinę svajonę įgyvendinęs ir visą Lietuvos krepšinį reabilitavęs duetas vilėsi, jog šis jų pasiekimas inspiruos jaunąją kartą ir tuos krepšininkus, kuriems nepavyksta užsikabinti už didžiojo krepšinio. Galbūt tai būtų toksai postūmis žaidėjams, kurie galbūt nesikabina už to aukščiausio krepšinio, už to lygio, nepasieks aukštumų, tai šitas 3 prieš 3 krepšinis tikrai galimybė visiems.
Seimo valdyba kitą savaitę antradienį rugpjūčio 13 dieną šaukia neeilinę parlamento sesiją. Per ją prisieks naujai paskirti sveikatos apsaugos ir žemės ūkio ministrai. Bus svarstoma parlamentaro Andriaus Vyšniausko teisinė neliečiamybė. Kad teisėsaugos įtarimų dėl valstybės lėšų grobstymo dar dirbant Marijampolės taryboje sulaukusio įtakingo konservatoriaus neliečiamybė būtų panaikinta, už tai turi balsuoti ne mažiau kaip pusė visų Seimo narių 71. Į posėdį įtraukti ir kiti klausimai: universitetų statutai, švietimo įstatymo pataisos. Pokyčiai ministrų kabinete paaiškėjo praėjusios savaitės pabaigoje, kai Ingrida Šimonytė teikė prezidentui atnaujintą savo kabinetą ir paaiškėjo, kad žemės ūkio ministrą Kęstutį Navicką keičia Seimo ekonomikos komiteto pirmininkas Kazys Starkevičius, o vietoj sveikatos apsaugos ministro Arūno Dulkio siūlomas viceministras Aurimas Pečkauskas. Kiti 12 ministrų nesikeis, jiems prisiekti iš naujo nereikės. Eilinė Seimo rudens sesija prasidės rugsėjo 10 dieną. Iš dyko buvimo vasarą prisigalvojama visokių hipotetinių apklausų. Pavyzdžiui, kas turėtų šansų tapti naujų šalies vadovų, kai baigsis antroji Gitano Nausėdos kadencija. Rezultatai kartais gerokai nustebina. Pasirodo, kad kitose Lietuvos prezidento rinkimuose žmonės svarstytų balsuoti arba už dabartinę premjerę Ingridą Šimonytę, arba už Nemuno aušros lyderį Remigijų Žemaitaitį, arba už visuomenininką Andrių Tapiną, rodo naujienų portalo 15 min užsakymų atlikta Norstat apklausa. Apklausoje respondentų buvo prašoma iš portalo sudaryto sąrašo pasirinkti iki 5 asmenų, už kuriuos jie svarstytų balsuoti rinkimuose 2029 metais. Juose dėl 2 kadencijų ribojimo nebegalės varžytis dabartinis šalies vadovas Nausėda. Šimonytė paminėjo 20% apklaustųjų, Žemaitaitį 15%, o Tapiną 14%. Ketvirta būtų Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, sulaukusi 12% respondentų palaikymo. Iškart už jos rikiuojasi krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas su 10%. Aiškėja daugiau faktų apie Seimo nario Andriaus Vyšniausko čekiukus. Praėjusią kadenciją eidamas Marijampolės tarybos nario pareigas, per 2 metus konservatorius panaudojo daugiau kaip 5 000 eurų jo veiklai skirtų lėšų. Tačiau 100 už kurą pernai grąžino, nors nesako kodėl. Šių išlaidų pagristumo savivaldybės kontrolė neįvertino auditu. Teisėsaugai vykdant tyrimą dėl Marijampolės politikų čekiukų savivaldybės kontrolė teigia pateikusi tarnyboms išvadas dėl 27 praėjusios kadencijos tarybos narių, tačiau 2 politikų Vyšniausko ir Seimo nare 20 metais taip pat išrinktos darbietės Vaidos Giraitytės Juškevičienės išlaidų netikrino, neva tam pritrūko laiko. Vyšniauskas praėjusią savaitę tvirtino, kad jo kaip tarybos nario išlaidoms pastabų neturėjo nei Andrius Tapinas, akcijos skaidrinam iniciatorius, nei 2 savivaldybės tarybos kontrolieriai. Politikas BNS vakar pakartojo, kad jo duomenimis buvo tikrinamos visų tarybos narių išlaidos. Tai Vyšniauskas nurodė žinantis iš bendro konteksto apie savivaldybę. Auditą Marijampolės savivaldybėje inicijavo specialiųjų tyrimų tarnyba, po visuomenininko Tapino akcijos skaidrinam vėliau tyrimą perėmė Kauno prokuratūra. Teismų duris Kaune dėl čekiukų jau varsto ir šio įtakingo konservatoriaus patarėja Seime Vaida Pituškienė. Generalinė prokurorė praėjusią savaitę paskelbė prašanti naikinti Vyšniausko teisinę neliečiamybę, kad galėtų pateikti jam įtarimus dėl Marijampolės savivaldybės lėšų pasisavinimo, būnant tarybos nariu. Jam gresia įtarimai piktnaudžiavimu, dokumentų klastojimu ir sukčiavimu. Tyrimo duomenimis politikui nepagristai ir neteisėtai išmokėta daugiau kaip 2000 eurų. Vyšniauskas dėl to sustabdė narystę Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijoje ir pasitraukė iš frakcijos bei Teisės ir teisėtvarkos komiteto. Vyšniauskas 11 numeriu buvo įrašytas konservatorių daugiamandatės apygardos kandidatų į Seimą sąraše. Dėl kilusio skandalo partijos rinkimų štabas jį iš Ingridos Šimonytės vedamo sąrašo nusprendė išbraukti, tačiau jo kandidatūra toliau keliama Marijampolės vienmandatėje apygardoje. O tai reiškia, kad jam, kaip ir kitiems vienmandatininkams, per rinkimus bus garantuota ir finansinė partijos parama.
Realiai partija ir finansiškai, ir kažkaip tai palaikys jo vienmandatėje apygardoje jo kandidatą. Galiotų visi tie patys sprendimai, kuriuos jau Tėvynės sąjungos struktūros yra patvirtinusios, kas yra su vienmandatininkais. Tai yra, mes siūlome nekeisti tų sprendimų, tai štabo tokia yra pozicija, o visi tie, kurie yra iškelti kandidatai, jie veikia tomis pačiomis sąlygomis. Iš viešų komentarų akivaizdu, kad konservatorių partijos požiūris į čekiukų skandale klimstanti ir dėl to teisės saugos akiratyje atsidūrusi Saviškį labai atlaidus ir visiškai kitoks nei anksčiau vertinant į tą pačią bėdą patekusi politinį oponentą socialdemokratą Mindaugą Sinkevičių. Vyšniausko imuniteto klausimas Seime bus sprendžiamas kitą antradienį per neeilinį posėdį, kai prisieks 2 nauji ministrai. Vakar vėlų vakarą Kaune Žaliakalnyje kilo gaisras, supleškėjo daugybę metų, vaizdą gadinė senas medinis namas Savanorių prospekto ir Petrausko gatvių sankryžoje. Juodų dūmų debesis buvo matomi iš įvairių Kauno vietų, kurį laiką pastatas degė atvira liepsna. Gaisro gesinti buvo išsiųstos 5 ugniagesių autocisternos. Įvykio vietoje budėjo medikai, tačiau jų pagalbos laimė niekam neprireikė. Žmonės džiaugiasi, kad ugniagesiai gelbėtojai spėjo atvykti pačiu laiku, nes liepsna jau kėsinosi persimesti ir į šalia veikiančios anglų kalbos mokyklos patalpas. Pasak kaimynų, pastaruoju metu čia glaudėsi 4 benamiai. Sudegęs apleistas namas paskutinis medinukas šioje komerciškai patrauklioje Kauno sankryžoje ir jis degė jau nebe pirmą kartą, anksčiau netikėtai buvo užsiliepsnojęs prieš 3 metus. Lyg pamojus burtų lazdele anksčiau sudegė ir kitoje sankryžos pusėje stovėjęs kitas apleistas namas. Taip puikus sklypas tapo atlaisvintas naujoms statyboms. Todėl kaiminystėje gyvenantys žmonės įsitikinę, kad šie gaisrai galimai tyčiniai padegimai. Kaip skelbia portalas, kas vyksta, į įvykio vietą trumpam apsidairyti buvo atvykęs ir vienas iš pastato savininkų, krepšininkas Jonas Mačiulis. Apsidairė ir išvažiavo, pasakojo šalia dirbantis kaunietis. Paaiškėjo, kad Mačiulis kartu su kitu partneriu baldais prekiaujančių verslininkų ir yra šio sudegusio medinuko ir sklypo savininkai. Projektiniuose pasiūlymuose, kurie prieš 2 metus buvo pristatyti visuomeniai, numatoma, kad vietoj medinuko iškils 4 aukštų pastatas. Po jo bus garažas skirtas 12 automobilių. Pastate planuojama įkurti baldų saloną bei sandėliavimui ir administracijai reikalingas patalpas. Vyriausybė pritarė, kad 17-mečiams jaunuoliams, kai šie tikrinsis, ar yra tinkami atlikti šauktinių tarnybą, būtų kompensuojamos maitinimosi išlaidos. Tam per metus reikės 250 000 eurų. Vienos paros maitinimo kompensacija siekia 12,5 €, skelbia Krašto apsaugos ministerija, o kitąmet numatoma pakviesti apie 10 000 nepilnamečių jaunuolių. 17-mečiai tikrintis tinkamumą tarnybai bus kviečiami kitų metų birželį. Seimui patvirtinus šauktinių reformą pagal priimtas pataisas, 17 metų sulaukę vaikinai privalės ne vėliau kaip per 1 mėnesį susisiekti su karo prievolę administruojančia Krašto apsaugos sistemos institucija ir pateikti reikalingus dokumentus ir duomenys ryšiams palaikyti. Elektroninio pašto adresą, faktinės gyvenamosios vietos adresą ir telefono numerį. Į karo prievolininkų sąrašą patekę 17-mečiai privalės pasitikrinti sveikatą ir jeigu ji bus tinkama, tarnauti jie eis tik sulaukę 18 metų. Sprendimas įsigalios nuo 2025 sausio 1 dienos. Ministras Laurynas Kasčiūnas prieš vyriausybės posėdį paklaustas, kuriais atvejais bus skiriama kompensacija, atsakė, jog visais tais, kuriais reikia, kad pritrauktume jaunuolius į Lietuvos kariuomenę. Konkrečių aplinkybių jis nepatikslino. Nuo didelio gaisro nukentėjusiai Alytaus padangų atliekų bendrovei Ekologistika aplinkos apsaugos agentūra taršos leidimą panaikino pagristai. Galutinai nusprendė Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas, atmesdamas Ekologistikos skundą. Taršos leidimas bendrovei panaikintas remiantis tuo, kad aplinkos apsaugos agentūrai prieš 5 metus atlikus planinį patikrinimą, nustatyta, kad po to, kai bendrovės gamybinėse patalpose įvyko padangų gaisras, pasikeitė atliekų tvarkymo, apdorojimo ir laikymo veiklos galimybės. Ekologistika įspėta pašalinti trūkumus, bet to laiku nepadarė. Šis sako, kad buvo nustatytas per trumpas terminas, nes gaisro padaryto žalos per 3 savaitės nebuvo įmanoma pašalinti. Nei rekonstruoti pastatų, nei atnaujinti gaisro suniokotos įrangos. Tuo labiau, kad įmoniai buvo taikomi veiklos apribojimai ir dėl gaisro iškeltoje baudžiamojoje byloje.
Tuo metu agentūra teigė, kad nepaisant to, reikalavimus buvo įmanoma įgyvendinti. Didžiulis gaisras Alytaus pramonės rajone įsikūrusioje įmonėje Ekologistika kilo 2019 spalį. Ugniagesiai su ugnimi ir jos padariniais grūmėsi ilgiau kaip savaitę. Kelias dienas po gaisro apylinkėse fiksuotas smarkiai padidėjęs oro užterštumas pavojingomis medžiagomis. Dėl to Alytaus mieste ir rajone buvo paskelbtos ekstremalios situacijos. Gaisro aplinkai padaryta žala prokuratūros duomenimis preliminariai vertinama beveik 5,6 milijono eurų. Ketvirtadienį žymesnio lietaus nenumatoma, naktį vietomis rūkas, vėjas naktį silpnas, diena besikeičiančios krypties 50 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 10-15, Kuršių nerijoje 16-18 laipsnių šilumos. Diena 24-29 laipsniai. Vandens temperatūra upėse 17-23, ežeruose 20-22, Kuršių mariose 22, Baltijos jūroje 20-21 laipsniai šilumos. Panašūs vasariški orai ir kaimyninėse šalyse.